Įdomu čia klausytis, imtai medelį, tai buvo bandelis, tai buvo to automobilį, o mano verslo visi bijo. Tai kalu raidas ant paminklų. Tai kaip aš žmonėjau, neįdomu tokia informacija, bet vėliai aš tą jau darau 24 metų nuo vaikystės ir matau, kad visoje Lietuvoje nemoka tą daryti. Ir klientai kenčia. Realiai noriu, va, kaip sako, numeris vienas Lietuvoje ir norisi man juo būti. Tikrai galiu aptarnauti, bet susiduriu su, nu, man reikia dirbti su įmonė, net tiesiogiai su klientu, kad užsakyti iš manęs. Bet yra tokie ale menininkai, kurie dirba nelegaliai nu, ir vis keliais centais muša kainą ir aš va tokiai vietoje esu. Supratau. Kaip čia juos išgyvendinti, ar sakysim, nu dabar yra, nu sakysim, 2 eurai ten vienas ženklas, nu tai jie pasako, 1,60 €, nu ką, aš vėl, o pasakau, 1,60 €, 1,30 €, nu va taip ir gyvenam, bet kokybė kažką jie pripažįsta, kad pas mane kaip ir geriau viskas, nu bet ant tų kelių eurų žaidžia, kaip jie sakysim, dasidarė. O aš kaip kiekį darau, aš per kiekį aš, nu, realiai išgyvenu. O žmonės irgi nesidomi tuo dalyku, nu, jam kuo greičiau atstumt, užmirštą visą reikalą ir gyvenu toliau. O aš, kai važiuojam per visą Lietuvą, irgi paveiksluojamis dėl savęs tuos, tai 10% matau tik tais gerų darbų. Tai vat kaip čia, ar man realiai šaukti minusą pradžiai, tam, kad anie pradėti neraidės kalbti, o bandelės kepti. Ne, čia, matai, ne, man tai viskas aišku, ką daryti, bet čia žinai, kas yra, kas keišiausia, tikriausia, tau bus savo išgirs, nu gal ar ne, man reikia, čia pas mus čia esi, čia visi savitai, tau reikia pradžiai suprasti viduje, į kokį kontingentą, į kokį klientą tu orientuotas. Jeigu pas tave yra aukščiausia lygio tas, tu neturi teisės pradavinėti po 1,30 € ar ką ir eiti veltis į tos visas tokius, tu prarandi savo, tu negali aukti, tu negali plėstis, patikėk, geriau tau 10 klientų po 100 €, negu, žinai, 100 klientų po 1 €, supranti, tai yra visiškai, bet žinai, žmogiškasis tas nugali, kaip, taigi nieko nepirs, taigi nėra, tau, žinai, tas vat neiškumas toks, tai kaip, tai aš dabar laužiuosiu 3 € už tą, taip. Jeigu iš tikrųjų ten pas tave kietai, jeigu pas tave iš tikrųjų wow, tai tu turi pasiimti, nes yra segmentas, žiūrėk, nu tarkim, yra piramidė, jo, piramidė, paprasta. Tas kažkas užsako paauksuotas paminklas, kažkas užsako medinius kryžius. Kokia tavo niša? Jinai visa negali būti, iš esmės, ne, reikia jo siekti. Prastai kokybė, tu turi paimti mokinį, kuris kals kaip visi tie ir pardavinės po eurą. Na, kokių problemų, bet tu net nedirbsi, nes tu dirbsi su, sakykime, vipais. Pranti? Nu, va čia yra ta piramidė, tu gali, bet pradžiai tu darys savo tą segmentą paimti. Aišku, žinai, nu kaip, sudėtinga, nes iš išorės tai taip, kaip gyventi, plio. Tai gerai, tai tu sakai, išdalink save dvi pusės, vieną pusę patruputo, kad ten sieks, o kitą, nu ką darysi, žinai, kovo su tais pokemonai, žinai, kurie bet ką padarys, kad dėl pinigų, o tu sakai, aš laikausiu koncepcijos, pas mane tik geriausiai, taip toliau. Pastebėk, daugiausiai dirba tie, kurie paskui ir geriausia kokybė. Brangiausios kirpyklos visada turtingiausios. Brangiausi restoranai visada turtingiausi. Tu pastebėjai, kad taip. Kažkas sakys, nu va, maksimum miliardai. Čia kita koncepcija. Nes jie turi visą segmentą. Jeigu turėsi visą segmentą, taip. Bet siauros specialistas uždirba daugiausia ir yra populiariausi, geriausi ir nori žmonės daugiausia jų siauros. Tai yra brangiausia. Kas nekeista. Supranti, žiūrėk, kokios kompanijos, jo tokios, tai yra, nu, segmentas, aišku, yra toksai, kad žmonių dauguma, bet principas, tu turi sinduoti, ką tu gali, ką tu turi daryti, koks tavo tas lygis, o toliau tu suvoki savo lygį ir tu gali, nu, mokiniai tavo kalą, arba tu užsakai kažką, sveika, kažką užsakai, supranti, dar kažkur kitur su paauksuotu, galbūt net su kažko komunikuoji, bendrauji ir jis ten, nežinau, paauksuoja tas raidės, ko tu galbūt nemokė, tai yra dar kažkoks ten, ar su lazeriu. Tai yra segmentavimas, tai tave išgelbės. Supranti, nes tu padarai savo tą puslapį arba ten tą sferą. Jis sakai, tai pas mus yra ten paprastiem, po eurą, yra po eurą 30, yra po pusantų, yra po 3, po 5, yra segmentas. Tai kaip tu manai, pas ką eis, jeigu pas tave viskas yra, jie eis pas tave, nes jie galiu sakyti, ką nori.
tai čia yra bazė, ką tu turi, nu, tiesiog, bet tu turi vis tiek suprasti, kas tu ir kas darys va tos dalykus. Jūs dabar ką, kovojat, tu savo pusę trauki į savo, nu, čia nelaimėsi taip, supranti, čia reikia bazinius principus verslo yra suvokti, kad turi būti segmentas. Yra niša, gerai, Ferrari, bet žiūrėk, ne dabar Ferrari Jeep gamina, Bentley Jeep gamina, Porsche Jeepas, keturių durų, taigi niekada nedarė, tik 9-11 modelį, nu, žinai, tas sportinį dviejų durų, Porsche daugiau nedarė jokių mašinų. Kodėl? Nes klientas reikalauja. Ir jie supranta, kad aukti, tarp kitko dabar ten didžiulė vertė jos, tai jie segmentą, pas jos ir džipas, ir dyzelis, ir keturių durų, ir ten, žinai, nu, BMW pradėjo daryti, autobusiuką tą kažkokią antrą padarė, ten dar kažką, tai žinai, tokie va dalykai, taip pat ir tu turi būti eiti evoliucionuoti. O jeigu evoliucijos nėra, nu viskas tai yra, nu kas, devoliucija, supranti, ir gaunasi, kad tu negali likti. Ir kai tu pradėsi kilti, pas atsiras, o pas mūsų lazerių, o pas mūsų ten su padengimu nanotechnologijos, o pas mūsų ten tas paminklas iš kokio, nežinau, plastiko, nu žinai, va to iš karto, tau bus įdomu, tu tyrinėsi tą. Bet mes, matai, kokie žmonės, mes įsikabinam tą, ką mokam ir už tą labai nupergyvenam. Tai va taip visi įsikabina, tu į savo tą, jie į savo tą, kažkas dar. O jeigu tu įdėksi inovacijų pas save, padarysi tas rautą, padarysi puslai, pas tave bus įvairių, paprasti, ten vypai kažką, žinai žmonės, jie, o, žinai, čia geriau, čia tokie, ir pas tave už pasirinkimas, jie to negali padaryti, o tu gali, pas tave daug plačiau, pranti, todėl ir laimi visi, kas yra, nu, vypas ir geriausiai, nes jie gali pasiūlyti ir paprastus, kaip ir geriausias restoranas siūlo pigius dienos pietus, pavyzdžiui, ne, jie apima nišą, o ne tik tai kaip sniai po 100 eurų, tas pats ir pas tave, ne tik tai super, nu, yra kažkas, nu, mano mokiniai, bet už kokybę atsakau kaip pavyzdys. Na, aš apsimu, paskui tu išėjai iš vis individualius pagal spės užsakymą. Pranti, pradžiai gali galbūt pažaisti. Nu, sakykime, darai pats galbūt viską, bet tiesiog, nu, skirstai. Čia yra visiškai normalu. Todėl reikia tą bazę, sutvarkyti bazę, tai yra, kad žinai. Aš matai nežinau, čia reikia gilinti tą produktą tavo, tai yra kiek, kokia galimybės, kokia rinka, žinai, Lietuvoje. Tu tik Jurbarko rajone, ar tu po Lietuvą, ar kaip? Realiai, mes gaminam paminklus, turim 4 taškus Lietuvoje. Kol kas dėduma savo kalų, o kad dar yra keletas įmonių, kurie atveža irgi man dirbti su jais. Tai aš realiai su savo pajėgumais, nu, dar 5 įmonės galėčiau kaip ir aptarnauti. Nu va, tai va žiūrėk, matai, tai tu turi, dabar žiūrėk, dabar tai yra supranti, ką tu gali padaryti. Dabar reikia tu išsiaiškinti, kas tavo klientas. Ar tavo klientas tiesų, ko tu čia kainą mušinė? Ar klientai tavo tie žmonės, pavyzdžiui, kurie patys perka? Ne, gal tavo klientas yra įmonės. Reiškia, tu turi išsiaiškinti, ko nori įmonės iš tavęs. Kad jie imtų tik iš tavęs. Pigiai. Čia tik atrodo jiem taip, kad jie nori pigiai. Bet jeigu tu duosi segmentą, jeigu tu duosi paslaugų spektrą ir sakysi, kam jums kažkas, geriau da mokėkit man 2 centų, bet pas mane bus viskas, visada, tik pas mane, nu tiesiog, žinai. Išdirbsi tą produktą ir sakysiu, kam? Nes mes visi norim pilno spektro paslaugų. Nu, jo, taip, aš suprantu, kad pas mus, žinai, vis dar nori sutaupyti, ten centuką ten, centuką ten, už to uždirba, aš suprantu. Bet, nu, tai reikia padaryti, padaryk spektrą. Nekovok su jais, o duokiem, sakė, pas mus yra už, pas mus net yra už 30 centų, pažiūrėjau. Kaip, a, va ten, nežinau, užsimerkęs kalus, man, kaip pavyzdys. Nu, ir 30 euro centų. Nu, ir viskas, žinai, ir jie, o, viskas, pas ta visi spektras. Aišku, turi pagrįsti, sakyti, čia mano mokiniai, čia aš, nu čia mes kartu su mokiniais, o čia dar mes ten siunčiam, nežinau, Japoniją ir ten samurajų su kardu išpjauna, bet kainuoja 10 eurų raidė. Nu, tiesiog tu turi tą paruošti. Kitaip, tu turi, žiūrėk, esmė tokia, kad mes visi, čia visus lėčia, bet aišku, yra verslo specifika, bet iš esmės tas pats, pas visus. Ir tomu taip pat su žvakėm ar su kažkom dar, viskas tas pats. Ar yra žvakės už aukso dulkėm? Nėra. Nu, va, vipo nepardavinėjai. Pranti. O yra žvakės, kurioje nėra vaško? Nėra. Nu, va, nepardavinėjai ten visai kažkam. Net, tarkim, iš kažko ten, nežinau, iš še, pavyzdžiui, nu, taip, žinai, jokauju, kad, nu, niša, turi būti. Nu, nori žmogus nupirš še, nu, jis nori. Jis kito nenori, jis nori še, o tu neduodi. Tai ką, tu nemyli jo, tu turi mylėti. Ir dabar tu irgi nemyli lynai, supranti, tu sakai, ne, pas mane gerai, kodėl, a tu nemyli, tai žmonės sako, nu, duok man už ten su užmirktom akim. Tu ne, pas mane tik čia geriausia. Nu, tu va nemyli žmogus, todėl žiūrėk, yra piramidė, ko viršui mažiau perka vypo, daugiausia perka ten už 10 centų, logiškai. Ir pas tave nišė, pavyzdžiui, yra ten euros 8, viskas. Tai vienas sritys, tu tai sritys uždirbi, tarkim, tu uždirbi 1000. Jeigu tu prijungsi dar čia, dar 100 eurų, dar čia, supranti, į viršų, į apačią, žiūrėk, to jau 2-3.
tai segmentavimas į gilį ir į viršų rinkos, segmentavimas produkciją savo, kad ją pardavinėti. Jeigu bus tai va, tik tai viena ta niša, tai yra horizontaliai, nu tarkim, tu gali ten padaryti, pas ten nupirsti, nežinau, 10 žmonių į mėnesį, viskas. Šitoj plotmėj tu negali daugiau parduoti, nėra klientų. Bet tu nusileidi vieną laiptuką žemyn, op, dar 5. Į viršų, dar 2. Vat todėl tu suvalgyk juos taip, kad tu duotum ir tą produktą, ir tą produktą, ir tą produktą, ir jie sakys, nu viskas. Tu viską patenkini, nu, patenkini jų poreikius. Pagalvok dėl to, ką tu gali padaryti gerai, kad čia labai neužkrauti.